Šiandien Vilniaus Baltupių progimnazijos stadione jau sportuoja pradinių klasių moksleiviai. Po 3 mėnesių į mokyklą jų čia grįžo didžioji dalis – beveik 400. Na, pirmiausia, mes ištyrėme visos bendruomenės nuomonę, sužinojome, koks yra poreikis grįžti ir ta apklausa, tas poreikio tyrimas parodė, kad iš tikrųjų didžioji dalis jau nori grįžti į mokyklą. Ko gero, pagrindinė emocija tai yra džiaugsmas. Todėl džiaugsmas ir tam tikras netikėtumas, todėl kad na, vis tiek tai yra vėl pasikeitimas sąlygų ir nepaisant to, kad tai mums būdavo įprastas gyvenimo ritmas, bet kažkiek su rugsėjo pirmąją tai yra panašu. Nuo šiandien pradinukams leista grįžti ir į Vilniaus Vyturio pradinę mokyklą, nuo rytojaus į Jono Basanavičiaus progimnaziją. Yra pabijojusi, aišku, yra, bet didžioji dauguma tikrai džiaugiasi, pritarė ir iš tikrųjų, kai reikėjo surinkti ir duomenis iš tėvelių, tai nekilo didelių problemų. Į klasės grįžo tik tie pradinukai, kurie sutiko kartu su mokytojais reguliariai testuotis kaupinių metodu. Labai didžioji dalis atėjo į mokyklą, tai reiškia labai džiaugiasi, o kodėl vaikų nepadarysi, tai jeigu vaikam gera, tai ir tėvam gera. Džiaugiamės labai, bet dėja vyresnis neina, ketvirtokas neina. O kodėl? Tik tai antrokas, nes tėveliai nesutinka. Nu, turbūt daugiausia pradinukai džiaugiasi, tai taip visai. Kaupinių testai nėra tokie skausmingi ar gazdinantis vaikui. Reguliariai testuojant mokinius ir mokytojus, iš viso pradinės mokyklas leista atverti 26 savivaldybėse. Tiesa, dalis mokyklų persigalvojo. Lemiamu momentu tėvai kapituliavo, kadangi jie atsisakė tam pasiruošimui, testavimui visos šeimos, kadangi mokykla yra kaimo vietovėje, gerokai nutolusi nuo didesnių miestų centrų, kur yra testavimo punktai, nuvykti visai šeimai, visiems šeimos nariams sudėtinga. Klausimai iš tikrųjų daugiausiai susiję su pačių testavimų. Turiu pasakyti, kad šiandien jau 2 mokyklos parašė, kad oi, mes per greitai užpildėm, jau kaip ir turbūt nenorėtume. Tai ir tokiu atveju gali būti, žinokit, nes pereitą savaitę tikrai buvo greitai prašoma mokyklų ir savivaldybių apsispręsti. O štai pirmoji pradinukams pamokas atnaujinusi Vilniaus kunigaikščio Gedimino progimnazija, 2 klasės vėl siunčia mokytis iš namų. 2 mokiniams nustatytas koronavirusas. Abi 2 klasės pagal operacijų vadovo nurodymus yra išsiųstos į darbą nuotoliniu būdu, mokslo nuotoliniu būdu, ir vaikai mokinsis 2 savaitės nuo kovo 12, skaičiuojant nuo kovo 12 dienos, 14 dienų nuotoliniu būdu. Izoliuojasi klasių vaikai ir sergančių vaikų tėvai. Pradinių klasių moksleiviai nuotoliniu būdu mokosi nuo gruodžio vidurio. Šią savaitę vyriausybė žada svarstyti planą, kaip į mokyklas grįžti visiems pradinių klasių moksleiviams. Reporterės Goda Malinauskaitė ir Dominika Bukšaitytė.